Vokietijos gynybos pramonės koncernas Rheinmetall pristatė naują tanką KF-51 Panther, kuris ateityje turėtų pakeisti Leopardą. Paskutinį kartą vokiečiai išleido tanką tokiu pavadinimu dar antrojo pasaulinio karo metu. Skelbiama, kad naujajame tanke pirmą kartą NATO valstybių tankų istorijoje bus montuojamas 130 mm pabūklas. Jo galia net 50% didesnė nei Leopard 2 120 mm patrankos. Pirmą kartą vokiškose tankuose montuojama automatinė užtaisimo sistema iki 20 sviedinių. Taip pat tankas ginkluotas 12,7 mm kulkosvaidžių. Papildomai galima montuoti per nuotolį valdomas ginkluotės sistemas, pavyzdžiui, prieš tankinės raketas. Numatyta vieta ir nedidelio drono paleidimui. Tankė bus tiek dinaminė, tiek aktyviosios gynybos sistema. Primename, kad vokiečiai Leopard montuoja Izraelio gamybos aktyviosios gynybos sistemą Trophy, kuri itin pasiteisino realiomis kovinėmis sąlygomis. Tanko ekipažas 3 kariai, tačiau numatyta vieta ir ketvirtajam, kuris, pavyzdžiui, galėtų valdyti droną. Tanko masė 59 tonos, Leopard 2 sveria iki 67. Maksimalus nuvažiuojamas atstumas iki 500 km.